Labas vakaras visiems, su jumis sveikinasi Aliancium ir šį vakarą kalbėsime apie pinigus, apie verslą. Prisijungs prie mūsų saviugdos ir verslo treneris Jevgenijus Černyš ir pabendrausime svarbiomis temomis apie materialią pusę šį kartą, apie tai, dėl be ko nei vienas iš mūsų neišsiverčia tikriausiai. Na, o prieš tai prašau, parašykit, kaip matos, kaip girdis, ar viskas gerai yra. Taip, matau pirmuosius komentarus. Labas, labas, Ona. Parašykit, draugai, ar viskas gerai. Naudoju naujas ausines, tai noriu įsitikinti, kad viskas girdisi. Taip, liuks, matau pliusiukus. Tai sveiki visi. Pasidalinkim transliaciją, tikrai bus labai įdomu, bus daug vertės. Jevgenijus žadėjo pasidalinti net keletą skirtingų būdų, savybių, sužinosim daug tikrai gerų dalykų. Tai pasidalinkit transliaciją, o aš noriu su jumis pasidalinti. Jeigu mus žiūri, be abejo, žiūri ir Aliancium bendruomenės nariai, tai mes, aš suskaičiavau, kad matome šią savaitę jau penktą kartą. Tai pirmadienį turėjome narių susirinkimą, antradienį buvo supergalio sesija su Roberta, trečiadienį turėjom lektorius kėdę su Aliancium numerologe, kalbėjom apie giminės sistematiką, ketvirtadienį buvo live transliacija su Human Design specialiste ir šiandien susitinkam čia pasbendrauti apie pinigus, apie verslus. Tai tikrai įspūdinga, labai daug, kuo toliau, tuo daugiau visko vyksta Aliancium, tai labai kviečiu, jeigu dar nesate bendruomenės narys, norite daugiau išgyvenimo, norite daugiau bendravimo, tai prisijunkit, turėsime žymiai daugiau laiko kartu. Kad būtų lengviau prisijungti ar parašyti, kas jums svarbu, aš pasidalinsiu formą, tiesiog ją galite užpildyti, ten yra keletas variantų, ar tai norite sužinoti daugiau apie narystę, ar apie mokymus, ar apie artėjančius renginius, ar apie dar kažką, tai tiesiog galite ten įrašyti, uždėti varnelę ir palikite kontaktą, mes susisieksim ir viską jums plačiau papasakos. Taip, tai ko laukiam Jevgenijaus, galiu pasidalinti dar vieną džiugę žinę. Artėja Aliancium gimtadienis ir visai neužilgo turėsime gimtadienį, jau bus 4 metai. Laikas bėga greitai, 4 metai Aliancium. Tai bus Kaune gyvas renginys, labai kviečiam visus dalyvauti, nariai nepamirškite, jog turite nario nuolaidas prisijungti, tai bus visos dienos renginys. Gyvas susitikimas, bus ir lektoriai, paskaitos, mūsų pristatysim visą naują struktūrą Aliancium, mūsų specialistai darys pranešimus, bus aišku ir Jevgenijus su savo paskaita, klausimai, atsakymai, maistas, tortas, kava, šampanas, nuotraukos, žodžiu, geras laikas, linksmas kartu, nuostabus nuotykis laukia jūsų, tai labai kviečiam, vietų skaičių bus ribotas, nes renginys gyvas, tai užpildysime salę ir viskas, ir biletai ištirps. Tai pas mano nuorodoje, kurio pasidalinau, toj formoj taip pat yra galimybė paspausti ant gimtadienio, tai jeigu jums tai yra įdomu, aktualu, galite spausti ten, rezervuoti vietą ir taip toliau susisieksime, papasakosime, arba tiesiog galite įsigyti bilietą iš karto nuėję į nuorodą. Tai va, dėl atvykimo, kaip vis laik sakau, nebijokit, tie, kas dalyvauja ne pirmą kartą, važiuoja žmonės iš visos Lietuvos, tai susikooperuoja, tikrai nėra jokių problemų. Darysim ne iš pat ryto, nuo 12 valandos, tai važiuoja traukiniai autobusai, o taip pat ir nariai, nes narių yra visur. Taip, tai va tokios naujienos, tikrai visko labai daug vyksta. O aš matau, Jevgenijus jau jungiasi prie mūsų, tai tuo ateis į eterį
ir galėsime pradėti. Kalbėsime šiandien apie savybės, kurios reikalingos žmogui. Taip. Gal yra kažkokių klausimų, nematau daugiau komentarų, tik ona viena rašė, parašykit draugai, ar viskas aišku, gal reikia kažką patikslinti, parašykit, ar pasidalino transliaciją. Taip, labai daug visko vyksta pas mus, Alijančiam eina į sekantį žingsnį, sekantį etapą, tai stengiamės duoti žmogui kuo daugiau, ieškome įvairių specialistų, tai laukia labai įdomus laikas, bus tikrai visai kito lygio projektas, turėsime daug naujų žmonių, naujų trenerių, kurie spręs jūsų problemas, jūsų situacijas, bet vis tiek mes išlaikom tą pagrindinį savo konceptą, kad žmogui svarbiausia yra suprasti save ir kada jis atranda savo talentus, kada jis supranta savo stipriasias savybės, tada pradeda jas naudoti ir viskas tiesiog žymiai lengviau ir natūraliau gaunasi, sekasi, jis atsistoja kaip ant savo gyvenimo bėgių ir pradeda važiuoti jau kaip tikras traukinys. Tai va, viso to ir siekiame ir nu, apie tai sužinosite pakeliui. Ypač tie, kurie gyvens, dalyvaus gimtadienį, tai sužinos patys pirmi ir gaus pačias geriausias sąlygas. Labas, Jevgenijau. Dabar geriau. Labas, Astijau, labas, draugai. Su praėjusiu visokim šventėm, čia visko daug buvo, tai visus sveikinu, tikiuosi viskas pas jūs gerai, pradedant sveikatą ir visais kitais dalykais. O jeigu negana, gerai, kad čia atėjo. Pabandysim pagerinti gyvenimą, kad būtų dar geresnis. Taip, Astija, pas mus šiandien tokia įdomi tema, ne? Okay. Taip, tai šiandien mes susiruošėm pakalbėti apie savybės, kurios padeda tapti turtingu. Ir vat išskyrėm keletą temų, apie kurias tikriausiai plačiau papasakosi, o žmonių paprašysim, kaip visada, būti aktyviais, rašyti savo klausimus. Nu, nebent visi yra turtingi ir viskas yra gerai. Ir... Tada teikit į kokią nors kitą, kur tada apie santykius. Ne? Jeigu ne, tada apie dar ką nors, ne, kokią vidinę laimę. Bet reikėtų pravesti iš tikrųjų laivą apie kaip būti laimingu. Vat labai gerai, gali pasižymėti. Bus įdomi tema. Nes iš tikrųjų, santykiai mes kalbam, ten verslas, pinigai kalbam, ne, savijugda mes kalbam, o vat kaip būti laimingu, man pačiam bus įdomu tai panardyti ir pasigilinti, kad, nu, kaip tai yra. Ok, tai ten žinau, kad pas mus keletą tiemų, tai žinai kaip, davai pirmą mes paliekame į pabaigą. Į pabaigą visgi, nes čia toks... Nu, kas mūsų žiūri, stebi, žinote, kad mes stengiamės pakeisti mąstymą, nes mąstymas iš karto automatiškai keičia jūsų veiksmus ir atitinkamai keičiasi rezultatas. Deja, dažniausiai žmogus ieško, kaip pakeisti veiksmus, tai yra ką daryti. Nu, tarkim, va, jeigu aš rašysiu savo tikslus kiekvieną rytą, tai aš būsiu turtingas. Ne. Tik, kad tai nėra sąlyga turtams arba didesniam uždarbiui, nu, arba kažkokiam gyvenimui, kur daugiau pas jūs finansų, pinigų, pajamų ir taip toliau. Ir va, aš šiandien pakalbėsim, iš tikrųjų, kažkokias tai iliuzijas įsklaidysim, aš bent iš savo pozicijos, kaip aš tą matau, kažkokio tai neteisingų suvokimų, nu ir pasistengsiu neatskleis, ką aš matau tyrinėdamas, pats dirbdamas, nu, aišku, bendraudamas nuolat su įdomiais žmonėmis ir padarydamas dėka viso savo patirties tokias išvadas. Jūs tiek žinote, kad man jau ne 18, pas mane ne viena ir pirma ir kol kas paskutinė sėkmė, ko daug yra. Ir mokytojų, ir gūrų, ne, jaunuolių, merginų, kurie vat, pirmą ir kol kas vienintelį turi reikalą, veiklą ar kažkokią tai uždirbtą sumą, ar jie jau galvoja, kad jie viską suprato. Bet gyvenimas jisai, vat paskutinė mano Facebook'e tokia kaip citata, ne, kad kaip ten draugystė prasideda tada, kada baigėsi pinigai, o ne tada, kada viskas gerai. Taigi. Taip, laukiu jūsų aišku klausimų, Astijau iš tavęs irgi taip pat, kad šią tiemą taip
analizuoti, kad ar visgi kiekvienas gali būti turtingas ir ko reikia tiem turtams. Ir todėl, jo, važiuoju. Arba nebent iš karto kažkokių klausimų, korekcijų turi, Astio. Ne, tai man akivaizdu, kad ne kiekvienas tikriausiai, nes kiekvienas galėtų, tai būtų. Tai reiškia, kažko trūksta. Ok, gerai. Nuo to galim pradėti. I kas labai savykdo įsima, siūlau tezę susirašyti. Nes aš tai pasistengsiu tokiam tezėm, kurias nu, galima, aišku, pritaikyti, pabandyti įsiaiškinti, įsigilinti jas. Nu, tai vat pirma iš tokių, kad draugystė prasideda tada, kada baigėsi pinigai. Nu, turbūt daug ką patikrinam pinigais, bet iš tikrųjų. Tai jau galima tokį net ir pasižymėti savo. Kas to nepraėjo, gerai, jeigu neteks, bet manau, kad teks. Taigi, pirmiausia, ar kiekvienas gali. Čia šiame vat, apie turtų susijusi tėmą yra daugiau neteisingų suvokimų ir daugiau iliuzijų, negu to, ką galite panaudoti. Tai yra daugiau iliuzijų. Kodėl? Nu, paprastai galima analizuoti. Jeigu, tieskim, reikėtų ten turtams ar kažkam kažkokių tikslų rašymo, ar ten kažkokių tai pedantiškumo, ar ten kokių nors dar savybių, nesakykime, nu, tai milijardai žmonių įgautų jos ir būtų turtingiausi žmonės pasaulyje. Todėl tai yra neteisinga. Ir jūs, aišku, turite dabar, nu, kas mane, pavyzdžiui, žiūri 2, 3, 4, 5 metus, ne, bandys kompiliuoti iš bendrą vaizdą, nebūtinai, nes yra šiandien tokia tema ir reikia žiūrėti, ką aš noriu pasakyti konkrečiai apie tai, kas susikoriguoja savo mąstymą ir savo gyvenimą. Turite suprasti gylį labai, kad groti su smuiku nereikia būti pedantu, nereikia prašyti tikslus groti su smuiku, nereikia būti tam tikro ūgio, nereikia nieko išskyrus vieną, mokėti groti su smuiku. Smuikui nesvarbu, tai yra moteris ar vyras, tai yra berniukas, mergaitė, tai yra kinietis ar azijietis ar dar kas nors, ar jis moka kalbėti, ar nemoka, jam nesvarbu. Nes techniškai, kaip ir viskas mūsų gyvenime, tai yra kažkoks tai daiktas, tai kažkokia tai priemonė, kurią reikia naudotis taip, kaip reikia naudotis. Ir aiškis, mums reikia suprasti, kaip tai veikia. Tiesiog suprasti, kaip tai veikia, kaip funkcionuoja. Ir todėl, sakykime, mano mokymuose nėra kažkokių tokių, ne ten visi nori, kiek reikia investuoti iš pelno, ar ten dar, niekada nebus tokių, čia yra iliuzija. Nes reikia suprasti, kaip tai funkcionuoja. Ir todėl taip pat versas, taip pat pinigai, tai yra, jiem nesvarbu, jūs geras žmogus, nuo jūs ar kažkas kitas blogas, jūs krikščionis ar musulmonas, jūs ten dar, visiškai nesvarbu. Bet keista, kad dažniausia, ne, kaip tik visi pasako ir rašo, koks tu turi būti, kad ten pritrauk pinigus ir toliau. Nu, čia aišku, daug iliuzijų, kad atseit, nu, kažkaip tai turi, nežinau. Nieko nedarysi, pritrauksi, nes atitiksi. Ne. Visiems dalykam reikia tam tikrų tikslių veiksmų. Ir todėl yra iliuzija, kad, sakykime, nu, ten verslo arba turtams svarbi lytis, arba svarbi dar tautybė, ar dar ko nors ne. Ne visiškai, čia kaip smuikas, kaip telefonas. Nesvarbu, kas jį rinks, jeigu surinksi teisingą numerį, skaičių kombinaciją, jūs paskambinsi ir tam, kam norit paskambinti. Taip pat visi verslo sandoriai, taip pat pardavimai, taip pat partnerys, tai visur tas pats. Reiškia, reikia žinoti kaip. Ir tai niekaip nesusiję su, sakau, su daugybė dalykų, kur kažkodėl tai ieško. Kad ten visi milijonieriai tokie, visi milijardieriai tokie, turtingi tokie, anokie. Tai niekaip nesusiję su veiksmais, kuriuos reikia atlikti, kad turėti tą rezultatą. Tai visiškai nesusiję su to, ką reikia daryti, kad smuikas grotų gražią melodiją. Visiškai nesusiję. Nes reikia žinoti kaip. Pas musgi turbūt, nu, nežinau, 99% nežinau, knygų ar dar ko nors, tai yra vis kažkaip kaip save perlaužti ir atrodo, kad jeigu žmogus pedantiškas, jeigu žmogus, nežinau, konkretus, jeigu žmogus dar kažkoks, tada vat jam kažkodėl tai vat turi būti viskas gerai su finansais. Visiškai ne, yra tingių, yra tiesiog niekšų turtingų, yra antižmogiškų žmonių, yra labai gerų, yra dorų, yra kurie tiesiog džiaugiasi, kada kitam blogai.
yra žmonių, kurių niekas visi nekenčia, yra kurios visi dėvina. Žiūrėkit, savybės niekaip nesusijusios. Reiškia, žmogaus savybės nesusijusios tiesiogiai su juo turtais. Nu, visi turit pažįstamų, nu, pažįstamų, tolimų pažįstamų, taip toliau, kurie įvairūs, bet finansiniai rezultatai dideli. Aš dabar nekalbu apie ten laimingi, nelaimingi, visiškai ne. Bendrinės savybės kažkokias tai yra, bet jos labai neapčiuopiamos ir neapibrėžtos. Aš apie jas pasakysiu pabaigoje. Po reikia iš tikrųjų, jeigu norite pasiekti daug, to reikia, bet čia yra paprasta. Reikia išsivaduoti šitų dalykų, o jų daug pas mus. Pradedant, be abejo, tom visom mano, nu, mėgstamom citatom, ne, ten pinigai neauga, ten dideli pinigai tik per vargus, ten ir taip toliau, taip toliau. Visos to citatos, liaudiškos patarlės, kurias mums kalno vaikystės į galvą ir taip toliau. Čia visiškai irgi nesusiję. Todėl, žiūrėkit kaip įdomiai, todėl kartais mums atrodo, kad žmogus ten neįsilavinęs, nežinau, dar kažkoks to, ir jam pasisekė. Jis padarė kažką teisingai, kas nuvedė jį prie gero didelio finansinio rezultato. Tai niekaip nesusiję su to, kad jisai gimė tokio šeimo, arba pas jį buvo kažkokia vaikystės trauma. Čia yra bandymas paaiškinti sėkmę. Todėl, galiu susirašyti dar vieną tiesią, nors aš jau pasakiau nemažai, dideliam finansiniam rezultatom reikalinga didžiulė sėkmė. Ir aš nuraminsiu jūs. Iš tikrųjų, kad tai bus jūsų gyvenime mažiau kančios. Jeigu jūs turite labai didelių tikslų, turite, ir norite didelius kažkokių rezultatų gyvenime, ir jūs galvojate, ašgi visą tai praeidinėjau irgi taip pat, ašgi iš kurio žinau iš savo aplinkos, iš nuo savęs, ir jums atrodo, kad jūs vis nepakankamai kažką žinot, nepakankamai kažką padaro, eliminuodami sėkmės procentą. Yra vis tiek sėkmė, nenumaldomas tas toksai, ne, force majeure'as, bet ta gerąja prasme, kuris turi vykti, kad jums pavyktų. Prisiminkit savo kažkokius tai didelius, didelius įspūdingus ar jums reikšmingus rezultatus gyvenime. Tai būdavo kažkaip sutiko žmogų, kažkur tai užmačiau, atėjo, sugalvojau. Nebuvo niekam, kad 3 metus sėdėjau, galvojau, ką čia padaryti, staiga po 3 metų man sėdė ant podo, atėjo idėja dėl to, kad aš kraštingai ten inertingai galvojau ties tą linkmę. Ne. Tiesiog tai, sakykime, tame buvo kažkoks toks dieviškas palaiminimas. Taip jūs buvot pasiruošę, taip jūs dirbot, tai nebuvo lengva. Bet kiek mes dirbom ir mums nebuvo lengva ir mums pasiseka nulis, mums nepavyksta nieko. Ir kodėl aš noriu nuraminti jūs? Dar kartą, ne, kad dideliam rezultatam finansiniam reikalinga didžiulė sėkmė. Labai svarbu visgi fokusuotis į savo laimę, kad būt laimingu. Ir gyventi ir daliai savo, kad nebūtinai jūs sugebėsite šiame gyvenime sužinoti kažką tokio, kas jums duos va tą, ką jūs svajojate. Nebūtinai. Nėra garantijos. Nes tam turi ir pasisekti kažkiek, sakau, dideliam rezultatui. Nu, mažam tai ką čia. Sėdi, taupai, dirbi, nu, atsidedi ten ir nu, turėsi tą vidutinį gyvenimą, kas yra puiku. Labai gerai. Bet ekstra rezultatam reikia ir todėl nemažai žmonių, turėdami didžiulių svajonių, didžiulių tikslų, kankinasi labai, pervarsta, stresuoja dėl to, kad galvoja, kad jie kažko nežino, nedadaro, nepadaro, kad yra kažkokia paslaptys, nors jiems trūksta tiesiog, kad taškai sueitų. Viens po kito, trečio, penkto ir dešimto. Ir pamiršta būti laimingi, pamiršta džiaugti šią akimirką, pamiršta padėkoti savo, kad turi tą, kad turi, kad yra pasiekę, tiesiog pamiršta. Nu, ir aišku, per tai ten daug visokių aišku, dalykų išlenda, kad nesi nedėkingas savo ir nedėkingas pasaulio už tą, ką gauni. Ir tai aišku, nulėmė po to jau ir emocinę būsiną, ir sveikatą, ir santykius, ir taip toliau. Taip toliau. Todėl, tiezė, lytis, amžius, rasė, tautybė, neturi jokios įtakos turtams, turtams, bendrinė prasme, ne, aš kalbu, aišku, daugiau apie finansus, nes jiems reikia tam tikrų veiksmų. Viskas taškas. Nulinkit visą tai, ką jūs galvojat, kad jūs tam reikia jums būti vyresniam, arba jums reikia patirties, ar vien, kad yra, suprantat, galima rasti 100 milijonų žmonių, kurie turi patirties, neturi nieko, galima rasti 100 milijonų, bet įvairių situacijų. Turite suprašyti labai giliai. Tai išlaisvins jūs.
Ir tarp kitko, leis lengviau žiūrėti be įtampos į gyvenimą ir atitinkamą daugiau įvairių galimybių yra teisėjai. Nu, čia tokio psichika mūsų. Tai man patinka, kad dabar jau ne dievų teikia kažkokiu, supranta žmogaus psichologija, ne, kad yra sąmonė, yra pasąmonė, ne, yra psichosomatika, yra mūsų reflektorika įvykius. Nu, ir tai labai irgi gerai. Tai padeda mums. Todėl taip pat pedantiškumas, kruopštumas, atidumas ir visi šitie dalykai ten, nežinau, kažkas ten mokinasi, nežinau, pusę metų rašyti verslo laiškus, kiek centimetrų, kaip ir visokius tokius dalykus, kurie niekaip nesusiję su to, kokį jūs produkciją pasiūlysite, ar nereikalinga rinkai, ar jūs rasite, ar dar kažkokį, kiek yra. Ir kodėl aš žinau, aš labai daug veiksmų darau įvairių. Tai yra nepasikartojančių. Nu, aš. Ir mano aplinkoj yra daug žmonių, kurie irgi tai padaro daug nepasikartojančių veiksmų. Tam kontekste ne tai, kad kiekvienas naujas, bet tai nėra taip, kad nuolatinis darbas, ne, ar tas pats kabinetas, ofisas. Tai yra, reiškia, labai surinku didelį informaciją, didžiulį kiek informacijos, apie sėkmę ar nesėkmę. Tiesiog, nu, nežinau, daugybė dalykų nulime tai. Kaip ir sėkmė, kur pasisekė, grinai, va, tai yra kažkoks procentas, taip, tu turi atitikti, tu turi mokėti pakalbėti, nu, tau gali pasiūlyti kažką, bet tu turi, aišku, ir pasiruošti, bet ir mokėti, ir sugebėti, ir viskas ok, bet be to dalyko, visis tavo, ką tu turi ir žinai, nereikalinga nieko. Tai yra neduos jokio rezultato. Aš jau atsakyk, man reikia dinio ryšio, ar pakankamai kažkaip aišku tavo. Aš noriu danešti. Jo, labai informacijos nemažai. Aš noriu dar prieš atsakydamas paprašyti žmonių, kad jeigu jums buvo nors vienas, iš to, ką pasakė Evgenijus, buvo nors vienas, aha, kažkoks suvokimas ar dar kažkas, pasidalinkit tiek komentaruose, tiek pasidalinkit transliaciją. Jeigu jaučiat, kad tai yra naudinga, kad tai gali padėti kažkam, parašykit į komentarą ir pasidalinkit transliaciją. Tai kalbant toliau apie tai, ką pasakėjai, tai susidaro toks įspūdis, kad kitą kartą gali viską mokėti, kaip aš supratau papasakosiu, kad kitą kartą viską gali mokėti, daryti įvairius veiksmus, tiesiog jos daryti ne tą neteisingą tvarką, pažeisti kažkokį eiliškumą ir nėra rezultatų. Matai, žiūrim giliau. Nu gerai, dabar reiškia, kad tai, jeigu aš neturiu rezultato, aš nežinau tam tikro eiliškumo. Ir vėl aš kaltas. Supranti? Bet yra taip, kad mes negalim valdyti visko. Mes negalim. Mes, nu, žinau, Dievas turbūt nevaldo, nes duovi mums laisvą valią. Nu, aš taip įsivaizduoju Dievą, ne? Tai reiškia, aš tiesiog negaliu kontroliuoti. Negaliu. Taip aš stengsiu, aišku, tam tikrą seką, tam tikrą žinias, ne, tam tikrą, nežinau, ten. Nu, ką aš tik noriu, ofertą kokią pasiūlyti. Nu, jeigu mes kalbam apie pinigus, tai kažkoks pardavimas arba kažkokia paslauga. Jo, aš noriu pastatyti gražiausią namą, aš noriu duoti geriausią paslaugą, mažiausią kainą. Akivaizdu. Bet to negana, nes yra, sakykime, tas force majeure'as, ne, yra tas netikėtumas, yra tas sėkmė. Ir va, aš šitą noriu pasakyti, kad ta riba labai plona. Nes, nu, plona gali sakyti, nu, aš sėdėsiu, žaisiu tą teleloto, ar kaip jis vadinasi, ne, ir laimėsiu. Nes viskas gi sėkmė. Ir ar tokių žmonių? Tai aišku irgi neteisingai. Bet čia būtent, kad nustoti save, ne, save, sakykime, kas nori daug, turi didžiulių tikslų, tas labai daug iš savęs reikalauja. Ir labai daug daro ir stengiasi. Tai, nu, aišku, ne galvoja savo galvoja, kad jis daug, jis galvoja gal daug, ne, daro. Tai galima palyginti. Kiek padarėjai ten šiais metais naujų, nežinau, na, dalykų, kiek tu ten pamatys žmonių, kiek tu pasiūlyi savo kažką, ne, su kiek tu pakalbėjai, nu, galima gi pamatuoti. Ir tada matosi, kad tas žmogus daug daro. Rizikavai, investavai ir taip toliau. Ir jisai pradeda save ką, nu, greuši, jis galvoja, kad jis kažką nepakankamai, jo žino, va to, gal seka ne ta, gal taip ir taip. Ir jisai taip nedaleidžia įvykti kažkokiam, nu, žinau, stebuklui, arba neleidžia savo priimti, kad ne viskas gali kontroliuoti, ne viskas gali suvaldyti. Pas mane būdavo rimti gilus pokalbiai su draugais, kurie, nu, tikrai ten daug labai pasiekė yra. Nu, pagal mane, tai ne milijardieriai, bet, nu, tai statistika tokia.
Mane labai nustebino, nes aš buvau visada toksai, kad ne, viskas mano rankose, viskas aš galiu padaryti. Tai yra tiesiog kaip būdas gyventi su pilna atsakomybė. Taip lengviau gyventi, nes tu tada nesakai, kad aš nekaltas ar aš ne prie ko. Bet taip gali įsisunkti jūsų esybę, jūsų kūną, kad jūs visur būsit kaltas, kur jūs negalite valdyti kitų žmonių. Ten ypatingai tai yra svetimų žmonių, kažkokia tai būsimų ateities partnerių, kažkokia tai, nu suprantat, plačiaja prasme, nu negali. Negalit. Ir jie man, kas pasakė, vidurkis yra 30% sėkmės. Jų rezultatuose 30% sėkmės. Svizduokit. Nu, aš galvoju, 2-3. Nu, galvoju, nu, kažkiek, o tas, žinot, trūksta. 30. Svizduokit, koks didelis. Tai be abejo, jie labai darbštūs, ten energingi, aš pasakysiu pabaigoj, trys savybės, kurios reikalingos, kurias aš pastebiu pas visus. Nu, kas, jo, ant top. Nu, ten, Forbes, ten 200, pavyzdžiui, jie. Jo, lietuviškam, nu, bent jau. Kiek ten, nu, gal 100, gal jau. Nu, nesvarbu. Nu, įdomiai gyvena. Supranti, va, tas, tai, va, kažką papildžiu tik tai tavo tą, kad ne, bet kokia plona riba, ne, taip galvoju, nu, gerai, tai dabar kada man jau čia galvoti, kad turi bus sėkmė, kad aš padariau pakankamai, ne, vat kaip nusatyti tą ribą? Nežinau, vat nežinau. Kai tu pradėjai pasakoti, aš prisiminiau, aš kaip tik žiūrėjau interviu, buvo pokalbis su Šarūnu Jasikevičium, tai tikrai garsus, vienas garsiausių legenda krepšininkas. Ir jo paklausė, jis papasakojo tokį, va čia labai gerai tema, jis pasakojo istoriją apie, kaip veikia, sako, aš kartais pasakau, bet nesuprantu, iš kur tos mintys lyg ateina iš kažkokios pasąmonės, lyg pajaučiu kažkaip. Ir jis papasakojo tokį dalyką, kad 2003 metais jo paklausė, kada tu jau atvažiuosi į NBA. O jisai atsakė, sako, aš atsakiau, kad aš esu dar tam nepasiruošęs. Bet tais metais jisai jau buvo laimėjęs surinktinę Europos čempionatą ir aukščiau nėra, ta prasme, kur jau čia Europoje kažką daryti. Bet jam vidui kažkodėl, vat, atrodo, sako, aš net nesupratau, kad aš tai pasakiau, kad aš dar nepasiruošęs. Tai vat, tokį, gal čia tas pats yra, kaip tu sakei, kad per daug reikalauja iš savęs, žmogus? Taip. Manau, kad taip, ypač sporte. Nes sporte sėkmės kaip ir nėra. Minimaliai sporto sėkmė, ne? Nes tai, nu, komandinis gali būti, nes komandos nariai, bet kai tu viens ant vieno, nu, žinai, dviratininkas, bėgikas, tenisistas, ne, tai ne komandinis sportas. Tai akivaizdu, kad, nu, aišku, kad jie turi reikalauti maksimaliai, ne? Bet vis tiek yra sėkmė. Gali priešininkas susirgti, gali priešininkas suklysti, ne, vat jie šito nedaleidžia. Nu, taip. Taip, nu ir matyti, jam irgi taip pat buvo, kad jis reikalavo iš savęs, nedaleido, kad tuo metu buvo vieta jam, nes kažkur tai kitur susidėlioja sėkmė ir kažkas gal iškrito, jį ten pardavė kitą komandą, ar jam atsilaisvino vietą. Jam, va, tuk, būtent toks jis yra. Jis senai pasiruošęs, ne? O jisai, tai, va, jis nedaleido ateiti, sakykime, nu, imam tai kaip pavyzdį, aš nežinau, kuo ten baigėsi, nežinau istorijos šios, bet turime, kad supranti. Taip. Panašiai situacija. Man situacijų tokių būna ir to kontekstu, kad aš irgi nepasiruošęs. Taip pat. Ir atsakyti dabar, taigi jau sudėliojau taškai pas mane, sako, buvo situacijos su olandais investuotojais, kurie sako, ateik į Prancūzijos rinką. Mes duosim to pinigų. Ne, aš nieko, kaip aš ateisiu. Taip kaip jie žmonės gini idiotai, jie žiūri, šneka ir jie supranta. O čia ir buvo toks, kad reiškia, mano, tai nežinau, jeigu ką, aš tai noriu dabar į ezoteriką arba ne, savigudą eiti. Dėl ko, kaip, bet faktas toksai. Aš padariau viską, ką galėjau ir nusprendžiau, kad ir ten aš padarysiu. Aš nedaviau sėkmę atsitikti, aš nedaviau kitiems žmonėms įsikyšti. Va, kur problema būna dažnai. Ir jinai iškilo taip, nepasiruošęs, ne man, ne laikas, vėliau, la, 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 la. Ir aš pradedu sakyti, kad aš viską kontroliuosiu, aš viską pat žinau, aš viską aš geriausias, tik aš viską, viskas. Yra dar antras dalykas, kurį aš padariu irgi analizę, ne, su visais sėkmintais draugais, ne, kad labai įdomi, čia vat nežinau, šiandien nenorėjau pasakoti apie, sakykime, ezoteriką, ne, bet jis sako, turi viską sueiti. Jeigu nesueina, nu, tai ne tau. O turi sueiti.
jie visiškai nestrasuoja, kad kažkas nesigauna. Ne, nu, jie padaro maksimaliai, nu, nedaro klaidų, nepavėluoja lėktuvus, neparašo, nežinau, sutarties su klaidom, jo, nu, nepaveda partnerių, bet turi sueiti. Turi, vat, jeigu kažkas, viskas, aš nežinau šito dalyko, aš jį analizavau, kodėl jis vyksta, tai aš nenoriu įplėstis apie jį, bet vat, man atėjo, turbūt, gal reikėjo pasakyti, gal va čia kaip su Šarūnu, kad atrodo, iš kur aš žinau, kodėl taip yra, ir aš taip pasakiau. Gal kokių klausimų turit? Taip, turime keletą klausimų, bet prieš tai aš noriu dar pasidalinti, tiesiog priminti, jog artėja Alliansium gimtadienis. Ir nuoroda yra komentare, tai tiesiog labai kviečiam dalyvauti. Laukia tikrai spūdingas laikas. Taip, senai darėm, nes karantinai, visi tie COVID-ai, pasilgo jūsų visų iš tikrųjų pamatyti, paspaust ranką, tai tikrai atvažiuokit, bus smagu. Kaune darom vidury Lietuvos, tai atskriskit, susiorganizuokit pirmin, jo, įsigykit bilietus, bus smagu, tikrai bus smagu. Papasakosiu daug įdomių dalykų, patiks jums. Taip, ačiū tau, Evgenijau. Turim tokį klausimėlį, Viktoras rašo, ar tai reiškia, kad mes prisirišam prie tikslų problemų, kurios ne mums skirtos, nes mes nejaučiam savęs. Labai taip sudėtinga, labai daug, kad klausime labai daug. Taip. Prisirišam prie tikslų ir nu, žinok, tu man žinok, su konkrečiai, nes kažkaip prisirišam prie tikslų, tada problemos, kurios ne mums skirtos, mes nejaučiam savęs. Čia trys temos. Kaip paskirti problema mano, ne mano, ką reiškia jaučiu, nejaučiu savęs ir toliau, ką reiškia prisirišimas prie tikslų. Aš nu, negaliu, čia ne vientisas klausimas. Čia trys skirtingi dalykai. Kas yra prisirišimas, reikia pasakoti, tada ką yra problema mano, ne mano, jo, tarkim, kaip nuspręsti, ne, kad aš ją turiu spręsti ar ne. Šiaip įdomus suvokimas, ne, o man šitą mūsų dalykas, pagalvoja, kaip supręsti, ar šią problemą yra mano, ne mano. Nu, kol kas naujo nieko nepasakysiu, aš dabar taip analizę padariau tokį, skanavimą savęs. Yra tas pats. Reiškia, kaip nustatyti, kad problema yra skirta man. Nu, problema, iššūkis, užduotys. Viskas, kas ateina mano gyvenimą, yra mano jėgomis. Tiesiog žmogus, kuris sako, man taip ir sudėtinga, jisai, nu, sakykime, jis norėtų, kad tai būtų, pavyzdžiui, minus 50%. O tada, sakytų, tada šitą imčiau. Spręščiau, investuočiau, daryčiau, įvykdyčiau užduotį. Ta problema būtų mane problema. Bet mes negaunam to, su ko negalim susitvarkyti. Čia ne ezoterika. Tai akivaizdu. Jeigu kažkas sakysite, ne, aš turiu problemą, paimkit žmogų, kuris, nu, didesnis už jūs, sakykime, ne, tą praėjęs, jis sakyk, kaip tai padaryti, jūs sakys, taip, jūs sakys, o, sunku, baisu, bet realu. Todėl viskas, su problemams įsprendėm, ne? Nes man lengviausia tą atsakyti, kito aš nelabai supratau. Nu, prisirišimas prie tikslų, tai čia, platyti man labai. Nors, tarp kitko, aš va, čia gal apie ją ir kalbėjau, ne, kad turi viziją ir sakai, viskas truk plyšti, neįvertini, kad turi būti kažkokie dar faktoriai, kurie turi sueiti į vienį, kad įvyktų kažkas tokio. Todėl darai tą, ką gali, džiaugiesi šią akimirką, kaifuoji, ne, nu ir taip paunki. Mastiu? Taip, Viktorai, ačiū Evgenijau. Tai Viktorai, jeigu kažkas dar neatsakė Evgenijus, tai patikslink klausimą ir atsakysim. Ilona rašo, jau būna atveju, jog viskas einasi kaip iš pypkės. Nu, tai turbūt čia, kai aš atsakiau, kad turi sueiti visi ne taškai, kad neturi būti tai, kad jūs daužote su galvai sieną. Nežinau, kodėl, iš tikrųjų taip ir net lengviau ir gyventi. Nu, tik tai vėl plona riba. Ar aš sėdžiu namie ir neišėjau iš namų ir laukiu, kada mane čia, nežinau, pakviesiu nuostabų darbą su dideliu atlyginimu, kur mane visi mylės ir gerbs. Ar aš pats tapsiu tokiu žmogumi, ne, kuris čia vėl plona riba. Bet kas daug veikia ir kas yra verslus arba aktyvus, jūs jaučiate, ne, kada sueina viskas ir kada ką nedarot nesigauna. Tai vat dideliai sėkmiai ir reikia, kad sueitų. Kad sueitų. Dideliai. Mažai, nu, tai jau tai ką. Eini, darai ir tiek.
Gerai, Laima dalinasi, jog Evgenijus yra teisus, nesvarbu eiliškumas, svarbu įrankiai, svarbiausia reikia eiti ir jokių būdų nesustoti. Kad aš pradėjau savo veiklą ir savo kompaniją, joje dirbo visi Lenkai, man tai buvo, tai nebuvo svarbu, viską dariau, vertėjo pagalba, nebuvo jokių darbo įrankių, kompanija buvo tik įsikūrusi, visus įrankius, žinoma, lietuvių kalbą sugalvojau pati, kol visi laukė katalogo lietuvių kalbą, aš jau komandoje turėjau kelis tūkstančių žmonių, manau, jog tas įtakojo mano tolimesnį sėkmę. Reikia nelaukti patarimų iš šono, tiesiog eiti daryti, veikti čia ir dabar ir jokių būdų nesustoti. Jei nepasiseks, žinosite, jog padarėte viską, plus turėsite patirties ateičiai. Platušio toksai gal pasidalinimas, neklausimas, bet iš esmės taip. Laima dabar apibūdino, kad tiesiog nesvarbu, čia jos tokie metodai. Čiagi metodai ir vairūs yra. Jis tai eina, daro vis tiek, nežiūrint į nieką, nelaukia, greičiau už kitus. Nesvarbu metodai. Kažkas gali palaukti lietuviško katalogo, kažkas gali palaukti dar kažką įvairias. Esmė būtent gyventi gyvenimą ir eiti daryti tai, kas tau, tau tinka. Vienas yra aktyvus, ne, kitas reaktyvus, kitas proreaktyvus. Yra vairių žmonių. Būti savimi. Būti savimi maksimaliai. Maksimaliai savimi. Bet savimi to geroju, ne tinginiu, ne blogasi savo savybės, ne, paimti, sakyti, aš toks, viskas. Tai kaip aš pat nevykėlis, taip nebūna. Jokio, jūs nematėt niekada vaiko nevykėlio. Matėt vaiką nevykėlį. Tai kaip 5 metų. Nėra. Bet paskui kažkodėl tai nemažai žmonių, va tokie, jie taip jaučiasi. Bet vaikas nebūna, kaip, negimsta, kaip vaikas nevykėlis. Arba ten, kaip ten, lohas vadinas, ar kažkaip, negimsta. Bet to kažkaip, vat, atsitinka, kad jis tai gavo toks tampa kažkoks. Keista. Tai va todėl matot, čia daugiau, ką aš dalinuosiu, čia daugiau kaip suvokimas, kaip mąstymas, kad jūs pagalvotumėt. Mąstymas keičia jūs į kitą žmogų, kuris iš karto atitinkamai kitaip elgsis. Nes jeigu aš suprantu šitą dalyką, ne, aš iš karto kitaip elgiuosi, aš piškiai atsipalaiduoju, ramiau žiūriu iš bandymus iššūkius, ne tabūt ten tinginių, bet ramiau, jo, nepersiplėšiu, nedažuosiu su galvai sieną, nes aš suprantu, kad aha, va tai veikia. Taip pat, jeigu aš, nežinau, noriu kažkokį tai didžiulį, grandiozinį projektą, ne, aš irgi turiu kreipdėmės į tai, kad turi sueiti taškai, aš negaliu sukontroliuoti, jeigu aš darau grandiozinį projektą, negali, pas mane vienas projektas buvo, ačiū Dievo, lyg tai mano ten toks draugas, partneris, jis lyg tai papiškiai vėl pradeda judėti ir galbūt mes, gal, nežinau, gal iš antro karto pavyks. Aš ten trumpai pasakoju, tai yra susijus su kripto biržom, su kripto valiutom, čia aš kur Londone buvau CMO, atsakingas už marketingą reklamą, tai yra didžiulė kompanija su 10 milijonų investicijom ir jinai, nepavyko. Jinai nepavyko, žinot ko, dėl būtent vat, nesėkmės taškų nesuėjo galai. Ejo 2 metus gerai, viskas suėjo, sulipo, žmonės, investuotojai, tiesiog ten, wow. Ir po to pasidarė viskas atvirkščiai. Šiaip, visi mes dirbom, niekas niekam neatsitiko, niekas nesusirgo, nieko nebuvo, nebuvo net kritimo, kaip buvo ten su kriptovaliutom, buvo kritimas. Čia daugiau buvo nespekuliacija valiutinė, padaryti ten instrumentą finansinį. Tiesiog panaudodamėsi tas technologijas, nes tai nereikia bankinių licencijų ir paprašiau visą tai kur. Kad po visą pasaulį. Kitaip, ten reikia kiekvieno šaly bankinės licencijas ir taip toliau. Tai todėl blockchain technologijų, čia nesvarbu. Jeigu darysim, jeigu dabar darys ir aš prisijungsiu, tai visi žinosit. Bet esmė tokia, kad vat visiškai tiesiog viskas buvo gerai, buvo ir vat nesuėjo. Kažkur tai ten kažkas apsimelavo, vienas kažkas dingo, ten kažkas nepavyko ir tokių gal 5-10 veiksmų ir viskas. Viskas. Lygų nulį tapo. Įsivaizduokit. Ir dabar kodėl reikia dėl to nervuotis? Žmogus, kuris nedaleidžia šitų dalykų, nedaleidžia, kaip mano dideli draugai, sako 30% sėkmės, mano sėkmė 30% sėkmės, atsitinumo. Atsitinumo. Stovyklos aš pasakoju tokius dalykus. Vat, per gimtadienį papasakos realius įvykius, kuris žino startuoliai, kompanijos didelės, jūs žino tas pavadinimus. Nes, viešai aš nenoriu pasakoti. Tai, ten yra visiškai sėkmė. Jie žino net taškus, kur va šitam momente, va tai neįmanoma buvo, kad tai įvyktų. Suprantat, kaip yra įdomiai. Bet, aišku, jie buvo pasiruošę,
Buvo ir baisu, buvo ir sunku, buvo visko, buvo visko. Bet kitoks gyvenimo būdas, kitokie jūsų poelgiai, jeigu jūs taip dabar galvosite po šio laivo, jeigu jūs pradėsite galvoti taip kitaip, kaip aš bandau, aš dar taip nemoku pilnai. Jo, čia tokie naujausi suvokimai, bet taigi visiškai kitaip aš iš karto elgsiu. Nes ir galvoti, kad viskas nulemta, yra, man tai yra nu, ribota labai. Ir tu pačiu galvoti, kad aš super dievas, kuris tik nuo manęs aš viską galiu padaryti, man irgi ribota. Nes, nu, mes nežinome tinginių, dekadonių, kurie iš namų neišeina, kurie pasiekia aukštumų, ir nežinome tie, kurie viską savo rankose ir jam vat, nepasiseika, jis viską. Tai tegu pakartoja dar 10 kartų, tą sėkmę negali. Negali pakartoti. Čia nedarba kitą susirasti. Suprantat, čia jeigu nu, kažką didelio ir negali. Tai pagalvokit. Nu, to aš dėlių kompanijų sukurtų. Kodėl negali pakartoti? Tegu pakartoti. Net tie, kas sukūrė, negali. Praktiškai, nu, praktiškai nėra žmonių. Nu, gal Elonas Muskas kažkoks, bet ten nu, kitoks jau ten. Jis užlypo su, aišku, Tesla. Jo, ir tada jis jau dekatojo ten viską, kas nekurė, viską salė sėkmingai. Tai blogas pavyzdys, bet paimtot nuo nulio, kad žmogus sukurtų, nežinau, 10 kompanijų, 10 projektų, 10 įmonių, ne? Nėra. Bet sakau, būkit atsargus. Dabar neturit nusivilti, sakyt, nu va, aš taip ir galvoju, man turi pasisekti. Tai irgi ribota, tai neteisingai. Vat tas kažkoks viduriukas, balansas. Tai vat sakykime, ne, jeigu taip imti statistiką, 70% jūsų darbo, 30% turi sueiti. Žmonės, įvykiai, situacijos. Bet gali būti ir atvirkščiai. Mes nesusitvarkėm, neišlaikėm projektų. Niekaip. Nu, tai ne viena, aišku, ne. Yra daug kitų istorijų, kuri nepavyko ar pavyko. Bet, o taip. Asti. Jevgenijau, mes aprašyme įdėjom labai didelį sąrašą, daug temų, net 5 moduliai, tai noriu pasidalinti, jog tu esi sukūręs mokymus, kaip uždirbti daugiau. Ir ten yra net 5 moduliai po 3 pamokas, tai net 15 pamokų. Tu tikrai einu per ekraną, gali parodyti? Duok man kokį klausimą, aš atsakinėsiu, tu surasi. Gerai. Tai aš tiesiog noriu pasidalinsiu ekrane tas temas, nes tiesiog netilps į komentarą. Noriu pasidalinti, kad būtent tuose mokymuose tu ir kalbė apie šitus visus dalykus, apie tą mąstymą ir šitie mokymam dabar turime nuolaidą. Turėsime iki rytojaus vakaro, jeigu žiūrėsite įrašą, tai tiesiog yra vienkartinis toks pasiūlymas, matote, jeigu tai apačioje. Tai... Parodik tiemus, aš papasakosiu ir visi draugai suprasite. Kad jokios iliuzijos, jokios ten motivacijos, nieko, yra tam tikri veiksmai, tam tikras supratimas, kaip funkcionuoja. Ir aš praėjau nuo nulio, nuo pačios pradžios, iki net kaip pritraukti investicijas. Nu, jūs nerasite tokių mokymų, nėra, niekas negali to padaryti, atsiųskit, parodykit, nebus. Ne verslo ABC, ne kaip uždirbti daugiau, neįmanoma. Nu, nes tiek, kiek aš matęs gyvenime, ir dar matysiu, tai čia yra nu, reta. Sakau, nu, kodėl aš galiu mokyti, nes aš labai daug matęs. Jeigu aš būčiau vieną įmonę sukūręs, kuri yra didelio, ten, nežinau, miliardinė, bet vieną, tai tik vieną autostradą, jos atkartoti neįmanoma, tai yra sėkmė. Ir to supratimas euros. O pas mane platus, padidink. Maksimaliai, jo, dar. O, good. Nu, va, jo, praeinam, pavyzdžiui. Čia irgi toksai dalykas, kad jūs galite pažiūrėti, ko reikia, kad pakelt savo finansus į virš, ko reikia. Matot, savybės, kurios reikalingas, ne? Kas yra sėkmė tampa įgūdžių ir taip toliau. Ir konkretika. Nėra čia kaip, kiek reklamą išleidžiu Facebook'ui, nu kam tai žinoti? Niekas to nežino. Taigi bandyti reikia ir sužinosiu, tai yra patirtis tik tai. Bet mąstymas, kas svarbiausia. Ir čia vat, viskas sudėta, nuo A iki Z, vat, kad jis eina tai kaip ir laiptukus. Kaip ir laiptukus, čia psichologija, mąstymas, konkretus veiksmai, ką daryti. Pirmiausia, tai aišku, psichologija ir mąstymas. Ne? Po to, sakykime, analizė jūsų kaip asmenybės, jūs testuojate save, kodėl jūsų mažas uždarbis, koks jūsų asmenybė, taip toliau. Ne? Čia yra kaip, sakykime, kaip profesionalas, jūs kaip specialistas. Ne? Toliau eina, jo, daugiau eina į jau
kažkokio tai supratimą, kas yra karjera, kas yra versas, kas yra pinigai. Nes jūs visi, net jeigu dirba samdomi darbą, jūs vis tiek versle. Tiesiog jūs ne verslo savininkas, o jūs vidui. Ne? Reiškia, tai yra verslo modelį, uždarbio modelis, uždarbio nišą. Kaip nustatyti, jeigu jūs ateinat į darbą, gerą atlyginimą, bet šitas verslas niekada nebus didelis, jūs niekada nepalipsit karjeros laiptais, biškį pauzę. Suprant, kaip svarbu, atrodo kitiem, o tai ką man čia žinoti? Kam žino, o tam, kad jeigu jūs einate, tarkim, pirminis atlyginimas 800, mes šito mokėsime, kaip mokėsi, jeigu jie užima mažą rinką. Tai yra mažoje rinkoje, jie negalės niekada būti ten multimilioninė kompanija, iškės jūs niekada neuždėsiu 5000 kaip pavyzdys, nes jie niekada to nepakė, kaip svarbu žino. Bet čia mąstymas, čia supratimas, konkretika. Toliau žiūrėjom. Ir čia paskui produktai, ne, potencialą. Nu, va čia va, irgi, kaip pamatuoti galima produktų potencialą. Irgi kalbu, reikia to žinoti ir karjeristui, ir specialistui, visiems. O ne ten iliuzijom patikėti. Ateik, mes čia po 3 metų pakelsim toliau, iš ko? Nu, tarkim, kaip tai daryti, ne, čia, ir kaip tai suprasti. Darbe, jeigu jūs suprasite dirbdami, nu, samdomą darbą, jūs žinosite tokius dalykus, duosite tokias idėjas. Paaukštins, gerbs, vertins. Tarko investicija, paskui nu, tiesiog sudėta kosmosas. Ir aš viską paprasta kalba, kaip aš moku kalbėti, manau, kad tikrai visi supranta, mano mama, ja, tai reiškia paprastai, paprastai. Iki jau eina toliau verslai, ja, kaip parduoti, kaip pritraukti pinigų, kaip įvertinti verslą, kokio vertė, aš sakau dar kartą, jūs specialistas, einat į darbą, pažiūrėt rekvizituose, koks pelnas, koks ten jo, apyvarta, tai toliau jūs galit įvertinti. Ar jums ką žada, tai čia makaronų kabinimas, ar tai realu? Toliau, startupas, nu dabargi ne, daug jaunimo, nori sukurti kažką savo. Startupas tai nebūtinai, nu startuolis, tai nebūtinai kažkas, kaip jūs matote verslo žiniose. Tai bet kas, kebabų kioskas jums yra startuolis, ne, tai nebūtinai technologinis, tai yra tai, ko jūs nedarot, jūs asmeninis startuolis, ne pasaulį. Aš rūpinusi jumis, ne kažkom, jumis, mokiniais, klausytojais, žiūrovais. Važiuom toliau. Nu ir vat, iki tokio dalyko. Ir paskui galia, aišku, praeina visko nuo A iki Z. Tai yra tiesiog neįmanoma, kad tai nepadėtų jums ir neįmanoma, kad kas nors būtų sukūręs kas nors panašiai. Tiesiog rasit, įmeskit. Ir jūs galite gauti dabar, na, pas mus kažkokią super nuolaidą iki 12 valandos. Tai čiupkit, parašykit noriu, kai visada su jumis įsieks, arba iškart pirkit ir to pradėkite mokintis. Pirmadienis, pirmin. Pas mūsų puslapį dabar tvarko, perdaro, tai mes gyruošimės čia. Okei, čia mes reikėjom didelėm, tai iškart galite. Kaina, tai parašyti, kokia ten kaina? Aš parašiau, apačioje yra eilutė parašyta. Okay. Šiaip normaliai kainuoja 400 eurų, dabar yra 299. Jo, ir galioja šis pasiūlymas iki pirmadienio vakaro. Tai tiesiog kažkas gal žiūrės įrašą, tai žmonės gali įsigyti. Tai komentaruose yra sąskaitos numeris, rekvizitai dėti, tai tiesiog padarot pavedimą ir parašykit savo kontaktą, parašykit arba noriu į komentarą, kad mes žinotume ir pajungsime. Čia aišku tik tai tiem, kas nori daugiau. O jeigu jūs nori daugiau, sako, pinigų, o investuoti negali, tai save į mokymus, tai apie ką mes šnek. Jūs dar aiškės niekur neinvestuos. Nu, kai čia kai vaizdu, ne? Bet nori daugiau, turi investuoti, negali gyti. Jo, tai čia draugai, čia viskas visų rankose. Praeisi tai pakeisiu su mąstymu. Ok, Astiu, tai dar kokia nors vieną klausimą, ta trys savybės ir viskas. Sekmadienis. Jo, tai gal toks bus išplėstas klausimas, nes buvo viena iš tokių potėmių pažymėję, kad skirtumus moters ir vyro versle apkalbėti ir kaip tik klausimas yra, kaip moteriai atlaikyti vyrišką energiją, kai komandoje yra vieni vyrai. Galvoju, dažnai, kaip aš skirtumas versle vis tiek tris temos, ne, tai buvo kaip, nu, pavyzdžiui, aš sakiau, pedeliškumas, kropštumas, tai neįtakoja nekaip, pamirškite, nes tai nesvarbu, nesusiję su žmogaus veiksmais. Ką, koks pasinamie betvarkė, tai nekaip nesusiję, koks jis yra, nu, jo veiksmai darbe ar versle, polgiuose su partneriais, nesvarbu, kokios spalvos pasikoinius ir kada jos kalptos. Tai bendrinė, aišku, žmogų bardakas galvoj, nu, betvarkė galvoj, betvarkė namė, nu, tai betvarkė visur. Galbūt, bet tai nekaip nesusiję, tai nevienoda. Ir todėl yra įvairių žmonių, kurie pasiekia aukštumų finansuose,
su įvairiom visom, kažkas pedantas, kažkas toks, kad nesvarbu tai. Neturėkit iliuzijų. Toliau, jeigu moters vyras, visiškai taip pat nesvarbu, sakykime taip, pinigam, ar darbai, darbo vietai, jo, ar kažkai, nu, ten, atlikančiom veiksmais, ar verslui nesvarbu, kas jame priiminėja teisingus sprendimus, kurie veda į sėkmę. Koks skirtumas, kas parašys įsakymą, ar kas pasakys kažkokį tai žodį. Tai vyras, moteris, ar papūga, nu, koks skirtumas, ne, tai yra svarbu teisingai. Ir labai sureišmina, tai moteris, versle, vyrai, tai nesvarbu, verslui ir pinigam nesvarbu, rezultatam nesvarbu. Turi šitą suprasti, kad ne gyventi iliuzijai, kad vyrui geriau gaunas, arba vat, moteris tokios, nesvarbu. Ir, Astė, aš tai taip, nu, užbaigiu tą temą, kad visgi žiūrovams atsakyti į visas. Bet nu, reikia kažką tai papildy gal, paklausk. Tai buvo klausimas apie vyrišką energiją. Versle vis tiek, jeigu kolektyvas yra vyriškas, kaip moteriai. Reiškia, jeigu moteris nu, dirba versle ar ten jo, darbės ir vyriškas kolektyvas, ką daryti? Nu, kaip sakyt, du variantai. Žiūrėkite, o čia yra labai svarbu realybė. Labai svarbu realybė, ne? Nu, vyrai ir moteris skiriasi. Energetiškai, emociškai, nu, kitaip. Kaip sakiau dar kartą, veiksmai nesiskiria. Nu, koks skirtumas? Nu, kaip, nežinau, formulė kokia būtų, arba lenktynės automobilių. Nu, koks skirtumas, kas vairuoja? Kad ir bežionė, bet jeigu jinai vairuoja, sukinėja ten, pedalus spaudžia taip, kaip reikia, jinai atvažiuos pirmą prie finišo. Reiškia, tai niekas susiję su lytimi niekaip. Dabar klausimas tik tai, ko ta moteris nori iš tos vyriškos kompanijos? Čia klausimas neskambėjo, kaip man pasiekti tokį patį tikslą, kaip pasiekia vyrai mano, nu, komandoje, versle, kaip? Daryk tą, ką daro tie sėkmingi, daryk tos pačius veiksmus. Suprantat? O dabar čia yra apie emociją. Reiškia, ta moteris, nu, ar tai gali būti vyras, motiškumą, nesvarbu, jis norėtų, kad būtų kitaip. Reiškia, nu, vyrai, nežinau, gal grubus ten keikiasi, o jei būtų gal fainai, kad jie būtų malonus. Ir gertų arbatytę, rumunėlių iš gražos podelio. O jie ateina per ryte, pachmelingi ir smirda. Kaip pavyzdys? Nu, nekaip, tai arba tapti vyru, arba išėti, arba jais pavers moterim, kad būtų fainai. Suprant? Aš nenoriu gilintis, nes čia yra tema nesusijusi su finansiniu rezultatu, nesusijusi su kažkokia sėkme. Nu, bent taip neužduotas klausimas. Sako, kaip nu, būti vyriško kompanija? Nu, ką aš, būti vyru. Gertaloj, kaip kitai. Suprantat? Yra daug kiekingų istorijų. Mano patirtį, nu, turimnei, ateidavo žmonės pasakodavo, sako, irgi ateinu moterišką kolektyvą, vyras, sako. Ir aš žiūriu po 2 mėnesius, aš ten sėdžiu, pletkinu jau ten irgi arbatytę geriu. Nu, tai įsitraukit, tampi toks. Dabar kaip atsilaikyti? Nu, kaip atsilaikyti? Ne? Ir ar reikia atsilaikyti? Kaip? Tai bus vis laika kova. Kam? Vienintelis būdas, kada yra visi sąmoningi ir visi supranta, kas yra kas. Visi. Čia pirmiausia reikia suprasti, nu, jo, moterį, aišku, nes jai klausimus iškilo. Nu, aišku, vyram. Ir vyrai supranta taip. Bet suprantat, rezultatui, finansams, sėkmiai, čia viskas pasiteisim ir gudravimus. Nu, ašgi moteris, mesgi mergaitės, ne, taip, arba mes vyrai, vat, pavyzdžiui, kažkur tai santykiu su, ne, ašgi vyros man čia. Čia gudravimas. Mes viską galim tą patį. Čia yra gudravimas. Bet jeigu žiūrėti finansų rezultatus, tikslus, tai viskas pasiteisina. Čia kaip vyras ateitų, moteriškas kolektyvas. Nu, va, dėl to aš dabar neturiu rezultatų, nes moteris, jis čia man, nu, čia pasiteisinimas. Tam tikri veiksmai duoda tam tikrą rezultatą. Viskas, taškas. Galim baigti tą temą. Atsiprašau, nesvaidžiau iliuzijas ar dar ką nors. Baikim tą temą, artėjam prie valandos, tikrai daug žinių davėjai šiandien, pasidalink dar tais trim savybėm ir baigsime. Gerai. Žiūrėkite, 3 savybės, kurios reikalingos dideliai, sėkmiai, dideliam rezultatam. Pirma, yra greitis. Į greitį eina daug ką, nesiplėsiu, bet išimės greitis. Nėra tokio, kad pagalvosiu, 2 metus svajojau. Ne, nebus jokios sėkmės. Greitis.
Toliau. Energija. Suprantate, energija. Tai yra nesustabdoma, nenumaldoma energija, kuri iškrauna kitus, kuri duoda energijos atlaikyti viškius išbandymus ir toliau. Trečias yra sugebėjimas greitai keistis. Ko labai nemėgsta žmonės, kurie gyvenime yra mažų rezultatų nori. Jie nori stabiliai, ramiai. Todėl jų rezultatai gyvenime bus, vidutiniai, nemaži, vidutiniai. Bet nebus niekada. Trys dalykai, reiškia, greitis, energija ir gebėjimas greit keistis. Tarp kitko, greit keistis, ne tik pačiam mokintis keistis, jo, bet ir sprendimus priminėti. Šiandien tai, ar rytoj kitaip. Kas visus aplinkinius erzins. Nes, kai kažkas pasikeičia, reikia keitis ir kitaip. Tai kai atėna kažkas, sako, viską keisim, visi būna, nes reikės kažką daryti. Tai va šitos trys savybės. Ir dabar ant jų konstruojate veiksmus teisingus, ne, supratimo, kai aš davau mokymus, iki ten viskas sudėt. O tai jūs viską tą suprantat ir pas jūs yra šitos trys savybės, jūs skrendate į kosmosą. Sukursite kažką nustabaus didelio. Tai kad pirmin į mokymus, pažiūrėkit dar kartą šį live, aš taip kalbu greitai, ne visada taip. Nu, be paruoštukų, bet manau, kad tikrai yra apie ką pamastyti. Tai Astijau, ačiū. Visus jo gimtadienį laukiam, čia jau greitai jau bus, už čia 3 savaičių. Mokymus irgi taip pat, viskas jūsų paslaugoms, kad pas jūs būtų viskas gerai gyvenime. Tai Astijau, ačiū tau, ačiū draugai, kad buvo. Gražaus vakaro, pasimatysi mokymuose. Iki. Ačiū, Evgenijau. Iki. Tai, draugai, pasidalinu dar komentaruose. Galite pildyti formą, jeigu norite gauti daugiau informacijos. Jeigu jums aktualu, tai ką šnekėjo šiandien Evgenijus, mokymai su nuolaida apačioje, galite įsigyti, parašykit savo atsiliepimą, ar patiko, ar įdomu, kažkokį komentarą. Ir taip pat laukiame jūsų gimtadienyje. Nuorodo taip pat komentarė. Jeigu turit kažkokių klausimų, susisiekit arba parašykit komentarą noriu, tada mes su jumis susisieksime ir bendraukime. Tai visiems gražaus likusio vakaro ir pasimatysim kitą savaitę su naujienomis ir naujomis temomis, naujais iššūkiais, naujais lektoriais, kas esate bendruomenėje, tai laukia dar viena nuostabi savaitė. Iki pasimatymo visiems ir iki, draugai.